Antradienio info studijoje kviečiame žiūrėti. Nuolat kontroliuojama, kokias kuprines nešiojasi vaikai, tačiau vis dar pastebima, kad jos būna per sunkios. Tarptautinė diena be automobilio šiauliečius piktino net 5 valandoms sustabdytas eismas centrinėje miesto gatvėje. Šiauliuose sustabdyta nelegali prekyba ginklais ir šaudmenimis. Labas vakaras, jūsų dėmesį antradienio infostudija. Medikai sveria mokinių kuprinės. Tai daroma, kad vaikai, tėvai ir pedagogai būtų įspėti apie grėsmes vaikų sveikatai. Per sunkį kuprinė žaloja vaiką, krypsta stuburas, deformuojasi laikysena, o vaikas gali pradėti jausti skausmus. Kad to nenutiktų, reikia kontroliuoti, kokį svorį vaikas nešiojasi. Prasidėjus mokslo metams medikai rengia vaikų sveikatinimo akciją, sveria kuprines. Visuomenės sveikatos specialistė sako, kad nesunku suskaičiuoti, ar vaikas nešioja tinkamo svorio kuprinę. Ji neturi sverti daugiau nei 10% vaiko kūno svorio. Kuprinės svoris turėtų neviršyti 10% moksleivio kūno masės. O didžiausia tai, jeigu vaikas sveria 30 kg, tai jo kuprinė turi sverti 3 kg. Tačiau faktai rodo ką kita. Štai nediduko trečioko kuprinė, ko ne 1,5 karto sunkesnė. Ir dėl to ne visada kalti sunkus vadovėliai ar kiti mokymosi reikmenys. Vaikai prisikrauna keiščiausių dalykų. Tai buvo obolio svoris 700 gramų. Ir viršijo vieno obolys svėrė 700 gramų. Viena mergaitė gal savaitę nešiojosi tikrai, kaip jūs sakot, kaštonų, nes jis visą vas rinko rudenį ir norėjo darbelių pamokai, bet pamiršo pasakyti mokytojai, kai juos atnešė. Tai buvo ten nedaug, bet 0,5 kg tai tikrai buvo papildomų. Mokyklos stengiasi spręsti sunkių kuprinių problemą. Vaikams siūlomas spintelėse palikti daiktus, kurių tą dieną nereikia. Pro gimnazijoje klasėse pradinukų yra spintelės, jie pasideda nereikalingus daiktus, knygas. Kitos dienos sportinė apranga, tai taip pat kalbame per valandėlės ir klasių vadovai ir sveikatos specialistė, kad vaikai neprisidėtų nereikalingų daiktų. Trečiokai dažniausiai jau žino, kad neverta rizikuoti sveikatą ir tampyti per sunkios kuprinės. Kartais palieku, kas nereikalinga mokykloje, kas reikalinga pasiėmu į namus neštis. Ką mokyklai palieki, kad nereikėtų nešiotis? Pavyzdžiui, jeigu reikia skaityti, palieku skaitimo knygą, guašą, akvarelį, paskui sportinę aprangą. Įsidedu tinkamas knygas, tinkamus sąsiuvinius ir penalą. Nesidedu ten jokių žaislų. Bet vaikai yra vaikai. Jie ir 0,5 kg kaštonų užmiršta išsikrauti ir sportinius batelius savaitę nešiojasi be reikalo. Tai trečiokų mokytoja sugalvojo, kaip per žaidimus paraginti vaikus tvarkytis kuprines. Mes žaidžiame žaidimą skaičiuotę kokią nors ir vaikai, kol šitą jau žino, kada bus pradėtas tas žaidimas, jie pradeda labai greitai apsižiūrėti ir tuoj pat susitvarko ir spintelės ir visą, nes nežino, ką paprašysime parodyti, ar spintelę atidaryti, ar kuprinėlę. Iš tikrųjų, kad nebūtų pažeidžiamas vaiko teisės, mes beveik niekada netikrinam tos kuprinės. Bet vaikai turi tokį stimulą, kad jinai turėtų būti visą laiką tvarkinga. Tai va šitas žaidimas labai padeda mūsų klasiai būti tvarkingiems, nesinešioti įvairių nereikalingų daiktų. Jeigu vaikas ilgesnį laiką nešioja per sunkią kuprinė, krypsta stuburas, pertempiami raumenys, deformuojasi laikysena, atsiranda nugaros, rankų, kojų skausmai. Tėvams nuolat primenama, kad stebėtų, ką vaikas nešiojasi kuprinėje. Beje, ir perkant pačią kuprinę reikia paisyti ne madų, o pirmiausia ją pasverti. Būna, kad pati kuprinė sveria vos ne kilogramą. Tarptautinė diena be automobilio miestiečiai raginti palikti mašinas kiemuose ir į darbą, svečius ar parduotuvę keliauti pėsčiomis, dviračių ar viešuoju transportu. Šiauliuose, kaip įprasta, šią dieną buvo uždaryta pagrindinės miesto gatvės atkarpa. Tiesa, pirmą kartą net 5 valandoms. Tokiai drastiškai idėjai pritariančių nedaug. Mat automobilių spūstys ir oro tarša padidėjo aplinkinėse gatvėse, o kai kurie gyventojai pasakojo apie tokią akciją girdintys pirmą kartą. Šiandien minint tarptautinę dieną be automobilio, šiauliečiai skatinti mieste išsiversti be mašinų, ieškoti kitokių susisiekimo būdų, eiti pėsčiomis, važiuoti dviračiu. Ryte net 5 valandoms uždarius transporto eismą Tilžės gatvės atkarpoje nuo Vytauto iki Aušros alėjos gatvės siekta atkreipti visuomenės dėmesį į neigiamą transporto įtaką aplinkai, žmonių sveikatai bei eismo saugumui.
Tiesa, šiauliečiai į šią akciją reagavo skirtingai. Vieni gūžčiojo pečiais, nesuprasdami, kas vyksta, o kiti piktinosi kitose gatvėse susidariusiomis automobilių spūstimis. Nelabai gerai, aišku, vis tiek žmonės turi ir darbą kažkokį, tai rūpesčių ir vaikus į mokyklą veža. Čia galbūt nereikėtų, reikėtų patiems žmonėms sąmoningi būti. Tai trukdo eismą ir jo, vienu žodžiu, gal susidaro kamščiai. Mano manimu, žmonės nesuspėja į darbą, jo, ir taip toliau. Aš šiandien atvažiavau su transporto priemonė ir nežinau, kad yra diena be automobilio. Pastebiu, kad intensyvesnis yra eismas Šiaulių gatvėmis. Nu, gal ir gerai, galima ir aplinkelio pažiūrėti. Aišku, šiek tiek grinesnė ora, švaresnė. Nu, penkiom gal ir per daug, bet jeigu yra reikalas, tai nieko prieš, jeigu yra kokias problemas. Akcijos diena, kaip įprastai, uždarytoje Tilžės gatvės atkarpoje, kurioje per parą įprastai pravažiuoja apie 12 tūkstančių automobilių, atlikti automobilių keliamo triukšmo ir taršos tyrimai. Nors daugelis vairuotojų, kaip ir ankstesniais metais, nesuprato, kas vyksta ir bandė nepaisyti policininkų sankryžose rodomų ženklų, specialistai sako, kad tik uždarius pagrindinę miesto gatvę, esą galima atkreipti visuomenės dėmesį į taršos problemas. O ir rezultatai patys kalba už save. Viršijimas pravažiuojant autotransportui šito gatvės ruožu gaunasi nuo 10 iki 20 decibelų. Triukšmo lygis sumažėjo 10 decibelų, o oro užterštumas sumažėjo 2,5 kartų. Jau tradicija tapo šį miesto renginį paįvairinti akcijomis. Visi norintys galėjo pasivažinėti žirgo traukiamą karietą. O patys mažiausiai šiauliečiai, dalyvaudami visuomenės sveikatos biuro paskelbtame konkurse mankštinkojas kvėpuok švaresnių orų, į iki mokyklinio ugdymo įstaigas atvyko dviratukais, paspirtukais ar pėstute. Visuomenės sveikatos stiprinimo skyrių specialistai sako, kad nuo mažens ugdomas vaikų sąmoningumas apie fizinio aktyvumo naudą jų sveikatai ir švarios aplinkos išsaugojimo reikšmę yra labai svarbus, nes vaikystėje susiformavęs supratimas juos lydės visą gyvenimą. 9 konkurse dalyvaujantis lopšeliai darželiai jam žinia šios dienos akciją nuotraukose ir filmuotoje medžiagoje lauks komisijos nugalėtojams pažadėjusios įdomių prizų sprendimo. Šiauliuose gali atsirasti kelios naujos gatvės. Tiksliau bus keičiami senųjų pavadinimai. Miesto savivaldybė laukia gyventojų pasiūlymų, kokiais vardais galima būtų pervardinti Čkalovo ar Marytės, Margytės gatves. Šiaulių miesto savivaldybė užsimojo pakeisti trijų miesto gatvių pavadinimus. Pabaliuose esančią Etenleuro gatvę siūloma keisti į Etenolero, mat toks Nyderlandų miesto pavadinimas yra aprobuotas kalbininkų. Visai kitus pavadinimus siūloma suteikti dabartiniai Valerijus, Čkalovo ir Marytės Margytės gatvėms. Šios gatvės pavadintos Sovietų sąjungos herojų vardais. Marytės Margytės gatvėj yra pasiūlytas Pelkso Bugailiškio gatvės pavadinimas, Etenleuro gatvė turėtų būti keičiama į Etenolero gatvę pagal aprobuotą komisijos Europos vietovardžių formą, o Čkalovo gatvė susideda iš keturių atskirų atkarpų, tai siūlom gyventojams kokią nors aviacijos temą pasiūlyti pavadinimus. Ar šių gatvių pavadinimai pasikeis, dar neaišku, pirmiausia ketinama apklausti jų gyventojus. Ir tik gavus žmonių pritarimą, gatvės bus pervadintos. Savivaldybei tai yra pakankamai lengva, mes keičiam tik tais lenteles gatvių, bet gyventojams pasiekmes yra adresų keitimas, dokumentai, registrų pažymos, daugiau problemų ir kainuoja. Tuo metu patys gyventojai pavadinimų keitimų nėra itin sužavėti. Prie senųjų gatvių žmonės sako jau įpratę. Yra, ką yra. O taip, tai Margytės, Margytės. Kiti Marytės gatvė vadin, nu, kiti Margytės vadin. Mes jau papratė, kokia gatvė, Margytės. Nu, tai Margytės vaikė, į kieną galą. Ar norėtumėt, kad keistų pavadinimą? Ne, tėvų būdė, ta. O kam čia keisti? O jeigu gražus, kodėl? Dėl gatvių pavadinimų gyventojai savo nuomonę gali pareikšti per 2 savaites. Savivaldybės atstovai tikino asmeniškai apklausiantis visus tų gatvių gyventojus. Savaitgalį visas pasaulis minės turizmo bei aplinkos ir sveikatos dienas. Ta proga miestiečiai kviečiami dalyvauti įvairiausiose renginiuose. Kokios pramogos ir įdomios atrakcijos laukia šiauliečių, žiūrėkite reportaže. Jau šį sekmadienį visas pasaulis minės turizmo dieną, kurios tema – milijardas turistų, milijardas galimybių. Ta proga Šiaulių turizmo informacijos centras kartu su partneriais miestečius kviečia sudalyvauti įvairiausiuose renginiuose. Pirmieji jų jau įvyko. Jaunieji turistai dalyvavo moksleiviams skirtame naktinėme pėsčiųjų turistinių žygių maratone sraigės taku.
Norintiems įsitraukti į turizmo renginius ilgai laukti neteks. Jau penktadienį visi kviečiami į nemokamą ekskursiją pėsčiomis. Kviečia mūsų Šiaulių turizmo informacijos centras į nemokamą ekskursiją pėsčiomis Saulės miesto simboliai, kurią veda profesionali gidė Orinta Kazėnienė. Registracija iš ankstinė būtina, kadangi tai yra vis tiek ribotas žmonių skaičius. Ir 16 valandą prasidės nemokama ekskursija, kurią turizmo centras dovanoja Šiaulių miesto gyventojams. Šiauliečių taip pat laukia renginys, skirtas pasauliniai aplinkos ir sveikatos dienai paminėti. Turizmo informacijos centras, jaunųjų gamtininkų centras, visuomenės sveikatos biuras ir regiono atliekų tvarkymo centras rugsėjo 26-ąją kviečia į žygį dviračiais švaresnė aplinka, sveikesnė širdis. Jo metu dalyvių lauks ir organizatorių parengta staigmena. Bus specialistas fizinio aktyvumo žinovas, kuris pamokės ir parodės, kaip iš tikrųjų teisingai važiuoti dviračiu, kaip teisingai paskirstyti tą fizinį krūvį, kaip tas dviratis, kokį pasirinkti ir sveikai judėti. Išsirengę į žygį dviračiai, šiauliečiai kviečiami dalyvauti ir konkurse Žalesis piknikautojas. Šios akcijos tikslas išmokyti miestičius poilsiauti tausojant ne tik savo sveikatą, bet ir gamtą. Mes skatiname piknikauti, iškilauti taip, kad susidarytų kuo mažiau atliekų ir taip pat, kad užkandžiai būtų daromi tokie, kad jie būtų sveikoliški ir sveiki. Tai pikniko metu mes organizuosime ir žaliojo piknikautojo konkursą. Tiesiog vertinsim piknikautojus, kokias pakuotės jie naudoja, ar susidarė atliekos. Sversime, kiek atliekų sudarė kiekviena komanda, kiekvienas piknikautojas. Žaliojo piknikautojo vardas bus suteiktas tai komandai, kuri pikniko metu sukaups mažiausiai atliekų bei pasiruoš sveikus užkandžius. Organizatoriai žada, kad nugalėtojų komandai bus įsteigtas ir specialus prizas. Gražėjantis Lieporių parkelis, esantis pietinėje miesto dalyje, nuo šiol taps dar patrauklesnis lankytojams. Seimo nario Arvydo Mockaus iniciatyva čia pastatytos supuoklės vaikams ir suoleliai pailsusiems atsikvėpti. Nuo šiol pietinėje miesto dalyje esančiame Lieporių parkelyje lankytojams bus dar daugiau pramogų. Jau galvojant apie pavasarį ir malonų laiką praleistą gamtoje, Seimo nario Arvydo Mockaus iniciatyva čia mažiesiems pastatytos supynės. Sugalvojame, kad reikėtų vaikam ne tik metalinių supynių, bet galbūt ir tokių iš medžio padaryti, įdomesnių. Tai bus supynė, bus toksai jėgą parodyti, prisitraukti, tai bus galima. Taip pat keletą dar solelių. Tiesa, greta parkelio gyvenantys žmonės, vos tik išvydę medžio rastus statančius darbininkus, puolė rašyti skundus. Seimo nario padėjėja neslepia apmaudo, kad visiems niekuomet neįtiksi, tačiau tiki, kad lankytojai įvertins įdėtas pastangas. Ir jeigu kažkam kažkas nepatinka, tai čia jau jų problema. Aš manau, kad šiauliečiam patinka, todėl kad dažnai čia matau, praeinu, matau, kaip sėdi, kaip skaito knygas, kaip ir žiūri į tą vadinamą tvenkinuką balą kabutėse ir taip toliau. Dabar atsiranda aikštelė vaikų, dar toliau Seimo narys prižadėjo pagelbėti, taip kad tegul gyvuoja. Baltąją miesto zoną parkelį vadinantis Seimo narys sako, kad norisi atgaivinti šį kampelį ir paversti patrauklių traukos centru. Tad pastatytos supynės ir suoleliai tik pirmieji žingsniai. Toksai planas dar yra, šitą gražų tvenkinį dabar truputį nusekusi, kadangi sausa vasara buvo, bet matom, kad antis renkasi čia, tai pasodinti dar lelijų, kurios taip pat puoštų praeivių ir čia bebūnančių žmonių širdis. Lieporių parkelėje planuojama įrengti ir šiuolaikiškus lauko treniruoklius. Seimo narys įsitikinęs, kad tokie įrenginiai bus pamėgti ne tik jaunimo, bet ir aktyviai laiką leisti mėgstančių senyvo amžių žmonių. Kągi tiek naujienų šiandien, toliau dar kriminalai ir orų prognozė. Gero likusio vakaro su mūsų kanalu, o mes jūsų dėmesio lauksime rytoj. Gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę.
Šiauliuose nutraukta nelegali prekyba ginklais, šaudmenimis ir sprogstamosiomis medžiagomis. Per 3 dienas atliktos 7 kratos, kurių metu iš nelegalios apyvartos Šiaulių apskrities policijos pareigūnai eliminavo per 3000 įvairaus kalibro šovinių, didelį kiekį parako, 16 šaunamųjų ginklų ir 17 šautuvų durklų. Tikrindami kriminalinį žvalgybos informaciją apie neteisėtą disponavimą šaudmenimis, kriminalistai rugsėjo 13 dieną Šiauliuose prie Kairių gatvėje esančio garažo sustabdė 63 metų šiauliečio vairuojamą automobilį. Pareigūnų užklaustas, ar neturi draudžiamų daiktų, pasimetęs vyras tiesiog atidavė paketą su 200 šovinių. Kratų metu pas vyrą namie rasta dar 200 šovinių, ginklas, ginklų dalių, 17 šautuvo durklų. Leidimo ginklui ar šoviniams laikyti vyras neturėjo. Paaiškėjo, kad šiuos daiktus jis nelegaliai įsigijo iš kito 49 metų šiauliečio. Pas jį irgi atlikta krata. Čia buvo rasta ginklų bei jų dalių, neteisėtų laikomų šaudmenų ir pažymėjimų apie leidimų laikyti ginklą klastočių. Šis šiaulietis buvo ne tik mėgėjęs perdirbinėti ginklus, kad iš jų būtų galima šaudyti galingesnio kalibro šaudmenimis, bet ir įtariamo kompiuterių klastodavo leidimus ginklams laikyti, su kuriais jis ginklų parduotuvėse galėdavo įsigyti įvairaus kalibro šovinių ir juos perparduoti su antkainiu. Vienas jo pirkėjas ir buvo jau minėtas 63 metų šiaulietis, kuris nelegaliai įsigytais šoviniais tik dar su papildomu antkainiu aprūpindavo nelegalių šautuvų turėtojus. Tarp jų buvo ir 50-metis, kurio gyvenamojoje vietoje ir garažuose atliktų kratų metu pareigūnai rado 2560 įvairaus kalibro šaudmenų, 10 šaunamųjų ginklų ir didelį kiekį parako. Visiems trim šiauliečiams pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl neteisėto disponavimo šaunamaisiais ginklais ir šaudmenimis. Jiems pareikšti įtarimai. Už šią nusikalstamą veiką yra baudžiama laisvės atėmimu nuo 4 iki 8 metų. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda vilkikus ir puspriekabės, vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms, teikia autoserviso paslaugas. Manukas, svarbu žinoti, kur ieškoti. Artimiausią parą sinoptikai žada gana panašius orus. Tiesa, saulės sulauksime kiek mažiau. Termometrai naktį į trečiadienį rodys 10-12 laipsnių šilumos. Rytoj dieną numatomas debesuotumas be lietaus. Temperatūra sieks 15-17 laipsnių šilumos.